Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki, gerbėjim patronai. Kaip matote, šiandien pirmą kartą Bačiulis ir Ramanauskas istorijoje mes neturim laptopo ant stalo. Žinot kodėl? Tėl, kad mes nusprendėm nebūti snobais. Taigi, ne, priežastis skandino į Kuršių Marius. Priežastis yra viena, aš jį palikau Nidoje ir aš galvau, kad aš jį pamečiau. Apskambinau viešbutį, sako, tikrai nėra, apskambinau ten draugą, kurio jachtoj filmavom, sako, tikrai nėra. Tada paskambinau Justui Mamontui, sako, pažiūrėk, ar tarp mūsų personažų rūbų gal yra. Jis man perskambina, sako, yra. Ir aš iš didžiulio minus šimtas nuotaikos į dausas dabar, esu labai laimingas. Jo, jūs nematyti, kaip jisai atrodė pasirasęs pusę valandos. Kol laukim žinios. Įsivaizduojat, kompiuteris, kuriame atidaryti langai su mano, su Justu Patreonu, su mūsų Audrium Patreonu ir Facebookas. Ir įsivaizduojat, taip patenka kam nors, kas pakeičia pasvardus, kas sunaik... Baisu pagalvoti, tiesa. Gerai, ne apie tai, mano bėdos išsprendė, mes turim bėdų kitų pasaulyje. Taip, ir juk kasdien vis daugėja pagalais. Pasaulės rytas velniop. Tu žinok, Algi, turbūt kokie pernai arba užpernai, aš tai būčiau prieštaravęs tokiam teiginiui, bet žinau, kuo toliau, tuo liūdniau. Mes šiandien nemažai apie tai kalbėsime. Ne, tai pirma tema yra, aišku, Baltarusija. Nu taip, ten pas mūsų kaimynus, nu, tikriausiai jau visi girdėjo, kad sugavo 32 ar 33, nu kaip juos vadina, Vagnerio samdinius, jau tas Vagneris tampa tikriausiai tokiu bendriniu pavadinimu, kaip kada jis buvo pistoletas, tai Braunikas. Yeah. Bet faktas yra tikrai akivaizdus, kad bent jau didelė dalis sulaikytųjų rusų ir iš dalies ir Ukrainos piliečių, ten 10 jų turi ir Ukrainos pilietybę, jie iš tikrųjų yra kariavę Donbase Rusijos pusėje. Čia yra faktas. Čia yra absoliutus faktas, neginčytinas, yra dokumentai, yra patvirtinimai, tai yra iš tikrųjų vat, grupė tų žmonių, kurie bent jau visai neseniai buvo Rusijos pusėje, ir kadangi ten 20 iš jų rusai, tai vadinasi, vat, grinai buvo nusiusti į Donbasą kariauti. Tai vienas atdėlėnius Ukrų ir du atdėlėniai... Taip, beje, labai iš tikrųjų, 32 žmonės puikiai dalinasi į 3 skyrius. Tai 32 žmonės yra būrys. Jo, tai būtent, tai yra standartinis kariškas būrys. Ir todėl tai tikrai labai panašu į tiesą, kai tie Baltarusijos KGB pranešo Lukašenkai, kad čia iš tikrųjų būrys sulaikė. Ir jeigu ten sako, dar apie pusantrų, tiesiog jie laukia apie 200, tai gaunasi standartinis GRU specnazo, kaip jie vadina, atredas. Pas juos nėra terminas. Eskadronas. Ne, mes sakome eskadronai. Tai, jie, jo, tai pavyzdžiui, sovietai ir rusai dabar savo specnazai neturi termino batalionus. Jie vadina atred. Tai yra būrys, bet tai būrys, kadangi pas mus yra apibūdinimas konkretaus kovinio vieneto. Skuodas. Tai, aš sakyčiau, lietuviškai tai būtų rinktinė.